Draugai, prašau nešaukti ir atsisėsti. Zuikės ateis ir mums ką nors papasakos. Nemanau, kad jos mums ką nors protingo pasakys. Merginos, koks susitikimas? Kažkas atsitiko? Klausykite, Janą ir Lelę, tylėkite. Šiandien zuikės mums papasakos kai ką svarbaus ir labai labai ką nors linksmo ir teigiamo. Pastaruoju metu iš zuikių kilo tiek daug problemų, kad nežinau, kokio teigiamo dalyko iš jų galima tikėtis. Draugai, sveiki visi. Žinom, kad pastaruoju metu jūs mūsų nelabai mėgstate, bet šiandien mes jūs pradžiuginsime. Taigi šiandien turime gerų naujienų. Po šios naujienos jūs mus mylėsite ir dievinsite. Merginos, jūs neturite kalbėti už visus, mes jūs mylime. Apskritai, draugai, nusprendėme, kad laikas surengti naujųjų metų šventę. Gerai, draugai, pasirūpinkite pramogomis, o mums reikia pasikalbėti su naujomis mergaitėmis Taja ir Cindy. Nesupratau, apie ką jūs norit kalbėti su mumis. Ką mes jau padarėm? Mes daugiau neėjom į jūsų kambarį. Merginos, laukiame jūsų savo kambaryje antrame aukšte. Aš irgi ateisiu. Mes tavęs nekvietėme, Abi. Mes kalbėsime tik su merginomis. Taip, zuikės, mes jau atėjom. Ko jūs norit? Bet paskubėkit, mes neturime laiko su jumis kalbėtis. Ir mums nėra labai patogu būti jūsų kambaryje. Klausyk, tai, žinai, aš to anksčiau nepastebėjau, bet dabar žiūriu į tave ir suprantu, kad tu esi tarsi mano atspindys. Kodėl mums netapti draugėmis? Klausyk, aš tada su tavim kovojau, nes buvau priblokšta, kokias mes panašios. Bet tik tu esi aukštesnė, o aš visada svajau būti aukštesnė. Diana ir Knopa elgės taip failai. Taip, iš karto akivaizdu, kad jos pasirinko blogą metodą. Na, merginos, ar galime būti draugėmis? Nakvosime savo kambaryje. Taip, džiaugiamės galėdamas su jumis draugauti.